žinių šaly. Saulė, girdi mane? Taip. Gerai, dabar rašysime dublį apie žirafas, gerai? Pasiruošus? Taip. Važiuojam. O žarifas yra žirafos. Saulė, reikia sakyti žafiros. Bandom dar kartelį, gerai? O žafiros yra žirafos. Liuks, žafiros, ačiū. Sveiki, aš esu Saulė ir šiuo metu intensyviai mokausi milžinų kalbos. Ar žinote, kad milžinai žirafas vadina žafiromis, o krokodilus karkadilais? O jeigu milžinų kavinė nori užsisakyti pirago gabalą, turi sakyti: ponas milžinė, aš norėčiau pirago vabalo. Ką man reikalingos milžinų kalbos studijos? Papasakosiu jums paslaptį. Lietuviškai dubliuotame filme, kurį sukūrė labai garsus režisierius Stevenas Spielbergas, aš įgarsinsiu Sofiją, labai smalsią mergaitę, kuri kaip ir aš labai mėgsta skaityti knygas. Ji turi draugą, apie kurį svajoja kiekvienas vaikas. Didįjį gerulį milžiną, trumpiau DGM. DGM yra milžinas ir kalba milžinų kalba, todėl ir aš mokausi milžinų kalbos. Iki, man metas dirbti. Žirafas, o ne žafiros. O karkadilai yra krokodilai. O hipopokšliai tai hipopotamai.